Sveiki, bičiuliai. Prabėgo dar viena graži vasaros savaitė, o mes šią pagaliau gaivę dieną jums pasakojom apie dar vieną naudotą automobilį Auto Plius YouTube kanale. Visų pirma, priminsiu tai, ką labai senai sakiau. Jeigu turit įdomų automobilį ir norit juo su mumis pasidalinti, parašykite mums į marketing@autoplius.lt, kurį dabar matot kažkur čia apačioje. Ir galbūt mes tą automobilį iš jūsų pasiskolinsim ir nufilmuosim. Na, o šiandien mes jums pristatom penktą ir jau paskutinę Opel Astra kartą. Na, paskutinę kol kas. Mūsų išbandomas automobilis varomas priekiniais ratais, turi mechaninę greičių dėžę, kaip matot, universalo kėbulą, o po kapotu slepiasi 1,6 litro darbinio tūrio dizeliukas su 136 arklio galiomis arba lygiai 100 kW. Opel Astra istorija prasideda maždaug tada, kaip ir laisvos Lietuvos. 1991 metais. Būtent tada ir atsirado, na, į bandelę panaši pirmoji Opel Astra karta. O pati Opel Astra atsirado užbaigus Lašo pravardę turinčio Opel Kadett gamybą tais pačiais 1991 metais. Įdomu tai, kad jau pirmos kartos Opel Astra būtų galima rasti su net 7 skirtingą galią turinčiais varikliais ir 3 greičių dėžėmis, iš kurių viena 4 bėgių automatas. O penktoji Opel Astra karta arba Astra K buvo pristatyta 2015 metais Frankfurto automobilių parodoje. Tokių automobilių naujose pardavimų salonuose galite įsigyti iki šio, arba pasidairykite jos autoplius.lt naujų automobilių kataloge. Nu, jeigu pirmos kartos Opel Astra turėjo 7 skirtingą galią turinčius variklius, tai ši turi net 15. Pats silpniausias 94 arklio galių 1,6 litro darbinio tūrio dizeliukas, pats galingiausias taip pat 1,6 tik jau benzinas su 197 arklio galių. Greičių dėžę galite rinktis mechaninę arba automatinę, tačiau automatinė turės net 9 bėgius. Nesvarbu, kurį Astra modelį paimsim, na, tai išties visuomet buvo pakankamai blankus ir nei kiek neišsiskiriantis automobilis. Todėl, jeigu mėgstat atkreipti save dėmesį, turbūt vairuojat kažką kitokį. Bet jeigu esat intravertas, turbūt jūsų automobilis pakankamai panašus. Tačiau, lyginant su praeita karta, truputėlį pasikeitė priekiniai žibintai, jie tapo aštresni, išsiplėtė ir padidėjo priekinės grotelės, rūko žibintai ir apskritai pasikeitė visa buferio forma. Žiūrint iš šono, automobilis taip pat yra niurokas ir tikėtina, kad praeidami į jį tikrai nepažiūrėtumėte. Kelios detalės, kai galima atkreipti dėmesį, tai ši chromo apdaila aplink langus, keistai įdomus kėbulo lūžis štai čia, na ir visiškai paprasti 16 colių ratlankiai. Gale pasikeitimų dar mažiau, bet turiu pripažinti, kad jie pakankamai geri. Turim nedidelį, bet labai jaukų spoileriuką, truputėlį susiaurėjusias ir pagriežtėjusias lempas su naujais ir labai gražiais ledais ir truputėlį pasikeitusią buferio formą. Šiame Opelyje turime Innovation pavadinimo turinčią komplektaciją. Išvertus iš Opel kalbos, tai reiškia, kad ji pakankamai gausi. Čia turim didesnį multimedijos ekraną, spalvotą informacinį, pakankamai tikrai didelį vairuotojo ekraną, šildomą sėdynę, šildomą vairą, odinės pagerintas sėdynės ir dar keletą detalių, bet apie viską nuo pradžių. Tik norėjau šitą paminėti tam, kad jeigu ieškote Opel ir perskaitysite, kad jo komplektacija vadinasi Innovation, siūlau jį pasižiūrėti. Pradėkime nuo sėdynių. Jos išties kokybiškos, šiek tiek geresnės, odinės, apspaudžiančias iš šonų. Čia yra prasilginimas, kur galėsit laikyti visus savo trupinius. Iš esmės jos reguliuojamos mechaniškai, tačiau yra keletas ir automatinio valdymo elementų, kaip kad šis, pavyzdžiui, mygtukas, kuris kelia arba leidžia sėdynę žemyn. Medžiagų kokybė akivaizdžiai geresnė nei ketvirtos kartos Astra modelį, nekalbant jau apie senesnės. Tačiau dauguma detalių, kur, sakykim, paliesim ar paspausim, iš tikrųjų minkštus, išskyrus keletą. Tačiau surinkimo kokybė tikrai nėra tokia gera. Pavyzdžiui, jeigu judinam centrinę konsolę, ji labai labai nesunkiai juda į šonus. Multimedija 8 colių dydžio ir didesnės Astra K modeliai jau tikrai nerasit, galėtų būti nebent colių mažesnė, tai 7 colių, bet didelio skirtumo čia nėra.
veikimo greitis, na, sakykime, vidutinis, bet tikrai nėra labai prastas, o ir visas reikalingas funkcijas čia rasit, pradedant navigaciją ir baigiant Apple CarPlay ir Android Auto. Tiesa, šita funkcija veiks tik tai su laidu. Po multimedija dviejų zonų klimato kontrolė, valdymas labai elementarus, čia temperatūros, čia didinat, mažinat vėjuką, tada abiejų sėdinių šildymas, vairo šildymas, kažkoks tai dalykas, nežinau kam skirtas, bet jis nei atsidaro, nei pasispaudžia, nei išsitraukia, labai keista. Tada juostų palaikymo, start-stop funkcijos išjungimo, antipraslydimo išjungimo ir parkavimo jutiklių išjungimo mygtukai. Viskas. Didžioji dalis vairuotojų rodmenų yra analoginiai, spidometras, tachometras, kuro rodmenys ir temperatūra. Per vidurį dar turim ir didelį informacinį spalvotą ekraną, kuris yra, na, mano manimu, vienas didžiausių tokio tipo hatchbackuose, neskaitant tų, kurie turi pilnai skaitmeninį ekraną. Na, o kadangi mes praktiški žmonės, mums labai svarbu ir dėtuvėse. Tai vieną labai patogią dėtuvėlę turime štai čia, tokią pačią turiu ir savo automobilyje, naudoju kasdien. Turime po vieną durise, tikrai solidžią, 1,5 litro butelį tikrai kišit. Tada du puodelių laikikliai viduryje, kurie užsidaro, kas man labai patinka. Porankis su viena USB jungtimi, bardakėlis vidutinio dydžio ir priekyje viskas. Tai atsėdus į galą, kaip visada sėdžiu taip, kaip vairavau už paties savęs. Kojom lieka maždaug centimetras, bet jos nesiliečia, reiškia telpu. Galvai tai telpa kumštis, reiškia įkiščiau dar vieną galvą, jeigu norėčiau, tai iš esmės vietos tikrai užtenka. Toliau, turim po kišenėlę ant kiekvienų durų, turim porankį be nei vieno padelio laikiklio, bet labai patogų ir minkštą alkūnį užtat. Na ir dar kaip prabangos elementą turim abi šildomas galinės sėdynės ir dvi USB jungtis. O langas atsidaro iki pat galo. Prieš einant link bagažinės, įdomus faktas. Galima nusistatyti, kad bagažinė atsidarytų arba maksimaliai, arba tik 3/4. Jeigu stovite ten, kur yra, na, pavyzdžiui, žemos lubos, nusistatot, kad bagažinė atsidarytų 3/4 ir tikėtina, kad jį tų lubų nepalies. Na, o bagažinės dydis, žinoma, kol neatlenkėte vidurinių sėdynių, 540 litrų. Tai vietos ten tikrai užteks. Dugnas yra visiškai lygus, tad tiek įkelti, tiek išimti sunkų krovinį sudėtinga nebus. Šonuose turime net 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, turime 1,12 voltų jungti, gaila, neturim nei vieno kabliuko pirkinių maišeliam, tačiau dugnas yra labai gilus, tai daug labai dalykų galės susikrauti ir čia. O jeigu visgi reikia daugiau vietos ir nenorit naudotis kabliu, galite atsilenkti sėdynės. Jos visos atsilenkia poros mygtukų patraukimu. Ir dugnas tampa visiškai lygus, tačiau jeigu norite sėdynės lengva ranka uždaryti, tam trukdys diržas ir to padaryti nepavyks. Nebent, aišku, diržą patrauksit į šoną ir uždarysit. O apie pagrindinės šiam automobiliui pasitaikančias problemas, kaip visuomet, paklausime savo draugų iš superdėdės.lt. Astra automobilyje dažnai pasitaiko gedimų su termostatu, todėl reiktų tikrinti, kaip automobilis pasiekia darbinę temperatūrą. Dizeliniai varikliai su Common Rail TDCI kuro sistema yra labai jautrus kuro kokybei, todėl prieš perkant būtinai tikrinkite kuro sistemos parametrus, kad vėliau nereiktų atlikti brangaus remonto. Tai kalbant apie valdymą, pradėsiu nuo fakto, kad 5-os kartos Opel Astra už 4-ąją yra lengvesnė maždaug 130 kg. Ir tai iš tikrųjų puikiai atsiliepia šito automobilio valdymui. Automobilis tikslesnis, vikresnis, manevringesnis ir visapusiškai valdymas yra tikrai geresnis. Ir man jį vairuoti visai patinka. Taip, aš tą pasakiau, man patinka vairuoti Opel. Jis tiesiog kažkoks smagus, kiek smagus gali būti miesto hatchbackas universalo kėbulu. Jeigu automobilio valdymas geras, tai komfortas irgi geras. Ir čia mums Opelis duoda tokį labai gerą valdymo ir komforto sumuštinį, kur iš esmės turbūt, na, nenukentėjo nei vienas, nei kitas galas. Ir važiuojant didesniu greičiu per didžiuosius gulinčius policininkus, net nereiks iš tikrųjų labai stipriai prisistabdyti. Aišku, važiuojant per mažuosius, na, gali truputėlį kalti į kėbulą, jeigu važiuosit per dideliu greičiu. Bet užmesti komfortiškai kruzint tikrai galėsit. Priminsiu, kad vairuojam 1,6 litro darbinio tūrio dizeliuką su 136 arklio galiom. Tai sąnaudos labai geros, jos bus maždaug apie 6 litrus.
ar virš 6, ar mažiau 6, jau priklauso tik tai nuo jūsų ir to, kaip jūs vairuosit. Na, o kalbant apie trauką, tai automobilis, na, visgi turi ne 90, o 136 arklio galias, tai sustartuot staigiau ar kažkur staigiau lys tikrai pavyks ir šitoje vietoje galios turėtų užtekti. Turim 6 bėgių mechaninę greičių dėžę, tai sankaba absoliučiai nejautri ir iš vietos pajudėti bus labai lengva. Na, kadangi automobiliui 4 metai, turbūt nenustebinsiu pasakydamas, kad ir bėgiai jungiasi labai sklandžiai. Vienintelis dalykas, kas man nepatinka, tai pati bėgių permetimo rankina. Ji ir negraži, ir nelabai maloni liesti. Trumpai apie matomumą, tai iš esmės vaizdas geras per visus langus ir veidrodėlius. Galinis langas iš tikrųjų didelis ir man atrodo netgi šiek tiek didesnis negu hatchbacko kėbulų Astroj. Tai čia nuo to tik tai geriau, bet galiniai statramščiai truputėlį platoki, tai momentais gali susikurti nedidelė nematomumo zona. Na, o apie garso izoliaciją, iš daugybės apžvalgų girdėjau keletą tikrai teigiamų atsiliepimų, bet pats pliuso dėti tikrai negaliu, nes na, vien pasikėlus greitai iki maždaug 70, jau girdisi ir variklio darbas, ir vėjo ūžimas. Na ir šiuo atveju padangų nesigirdi, turbūt jos nupirktos pakankamai geros, bet jeigu nupirksit pigesnės, tai girdėsit ir jas. Opel Astra tai blankus ir nuobodus automobilis savo išorė. Tačiau tuo pačiu tai ir pakankamai manevringas, ir vikrus, ir komfortiškas automobilis. Kiek komfortiškas gali būti, na, tokio lygio automobilis. Todėl mano patarimas jums, jeigu ieško transporto priemonę sau, nenurašykit juos vien dėl to, kad jos pavadinimas yra Opel. O aš šiandien atsisveikinu, ačiū jums, kad šitas 10 minučių buvot su manim. Jeigu patiko video, užmeskit liuksą, negailėkit ir susimatom po savaitės. Iki!